Kretingos rajono kultūros centro Kurmaičių skyriaus liaudiškos muzikos kapela. Vadovas Dagas Prakeikis. Žingsniams ir rytmams. Taigi mes labai lauksim, nes Kurmaičių vyra labai nedrasi. Labai nedrasi, bet daugėdų moteris turbūt labai drąsi. Taigi valsus daugėdiškai. Thank you.
pirmą šokį daugino moteris event su formuojančiu vyrą šoktėjau, galvo pasakė. Taigi mes net nebėjom, kad jūs galite ir toliau ringauti šokti. O dabar formuojančiu vyrą, skirs muzikinis rengtinimą daugino moterims ar vyrams. Visiems. Gal apie ką? Gal bent jūs bendrai vis tiek. Thank you.
kadangi mes vis tiek esame arčiau tos palangos, jums truputėlį toliau 60 km dėlėtis. Visus kveitą nusikelti į palangą. Prie jūros.